tokio paprasto veiksmų, kaip paimti ar atsikast obolių. Negali. Saldumynų negali. Karštų negali, šaltų negali. Daug ko negali, daug ko turi atsisakyti. Mes su vyru gyvenom sikiu jau kokius 5 metus. Ir kam nebuvo, taip nebuvo tų vaikučių. Ir paskui taip netyčia. Sužinojau, kad laukiuosi. Pirmiausia, tai prasidėjo po sūnaus. Jau tada užėjo labai didelį skausmą ir pirmutinius tuos dantis jau tada rovinys. Po mergaitės gimdymo prasidėjo skausmai vėl. Pradėjau eit vėl pas daktarus, pradėjau klibėti, labai tiltelis nusmuku. Tai sakė, jau čia nenusmuku, o kaulas nutirpu. Valgai skauda, išeini šaltą orą skauda, atsigiri karštų skauda. Taip atsisėdi. Nu toks užeina liūdnumas tarpais. Kad čia vyrui gal tuvai būsi tik našta. Bet jisai tik pasijuokė iš tokių kalbų. Protezavimo srityje konkrečiai dirbu 13 metų, o implantacija jau 8 metus. Tai, ką pasakoja Laura, girdim kasdien. Jos burnoje yra taip vadinama parodontozė, kaulo tirpimas apie visus dantis. Dantis pradeda labiau klibėti ir laiko bėgant jie iškrenta. Aš visą laiką rekomenduoju, aišku, patį patogiausią šiai dienai, šio laikiškiausią gydymo būdą, kuomet yra dantis atstatyti ant implantų. Tikrai neturiu nei vieno paciento, kuris gailėtųsi pasirinkęs tokį gydymo būdą. Pacientai atvyksta pas mus į kliniką, daroma panoraminė nuotrauka ir kompiuterinė tomografija. Matom ne tik kaulo aukštį, bet ir kaulo plotį. Galim virtualiai įsūdinti implantą. Šiai dienai tai inovatyviausia diagnostikos metodika. Tai gan standartinė operacija. Pirmas etapas yra dantų šalinimas. Įsivaizdavau, kad skaudės, kad jausiu. Antras etapas yra implantacija. Trečias etapas yra laikinų dantų gamyba. O išėjau viskas atvirkščiai. Nieko neskaudėjau. Labai laukiau skausmų. Aš galvojau, kad aš būsiu tokia ištinus, kad aš būsiu mėlyna, kad aš negalėsiu kas, negalėsiu kramtyti, negalėsiu šypsotis. Laisvė. Man įdomu pačiu. Tas va geriausia va, kad viską padarė ir tu išeini su dantim. Va tu. Išeini ir tu gali šypsotis, tu vėl jautiesi pilnavertiško žmogum. Tai ir aš. Pas mus atėję žmonės viską gauna vienoje vietoje. Nuo pat pradinės diagnostikos iki visų specialistų komandos. 10. Visi 10. Atėjai pas gydytojo kabinetą, atsiguliai, užsimerkiai, atsikėliai, nusišypsojai ir išvažiavai.